Vartų sargas labai susijaudina ir net paraudo.
Žinoma, kadangi visuomet su manim draugiškai elgiesi ir padedi, kai prašau pagalbos. Tikiuosi, kad mano dovana tau suteiks bent lašelį džiaugsmo. Miesto vartų sargas paėmė dovaną, padėkojo ir atsisveikino. Padėjęs dovaną matomoje vietoje, gėrėjusi visą rytą. Dovana buvo išties puikiai, bet staiga vartų sargui šovė mintis. Kodėlgi nepadovanojai šio maišiuko miesto duonkepiui, kad ir jam suteikčiau trupučiuką džiaugsmo. Imsiu ir nunešiu duonos kepėjui. Nešinės maišiuku, vartų sargas nukeliavo pas duonos kepėją. Duonos kepėjas nuoširdžiai apsidžiaugė. Bet prisiminęs sergantį miesto batsiuvį, nusprendė nunešti jam. Gal jis kiek pralinksmės? Taigi mano dovanotas maišiukas nukeliavo toliau. Kur toliau? Neužsibuvo net sergančio batsiuvio rankose, bet jis pagalvojo, maišelį suteikti džiaugsmo virėjui, tad nunešė jį virėjui. Virėjas maišelį padovanojo kalviui, nes norėjo jį pradžiūrėti. Kalvis maišelį nunešė miesto laikrodininkui, miesto laikrodininkas nunešė dar kitą. Pagaliau dovanotas maišiukas vėl grįžo pas miesto vartų sargą, kad ir jam suteiktų trupučiuką džiaugsmo, sako vienas miestelėnas. Vartų sargas paėmė skaitos gabalėlį, ant miesto vartų užrašė taiką, ilgainiui žmonės ėmė vadinti aukso taisyklę. Netrukus iš į kraštą ėmė keliauti iš visų šalių žmonės dėl vienos vienintelės priežasties. Jie norėjo būti laimingi. Taigi, va tokia nepaprasta vieno miestelio istorija, vieno miestelio gyventojų istorija, o dabar apie tai, kas nutiko šitame miestelėje vaikai. Jie puikiai suvaidino. Vartų sargas ant tų vartų užrašė
taika ir tada tie žmonės pavadino aukso taisyklę. Bet mes nežinom, kas užrašė, iš tikrųjų užrašė kažką nepaprasto. Kasgi miestelį, grįžkim dar atgal, kasgi miestelį nutiko, matovai, tik ir miestų sargas, maišė liuką, o nešė duonos kepėjo dievoti. Tada duonos kepėjas perdavė batsiuvį ir batsiuvys nunešė kiekvienam ir visi per, nu, kaip visas miestas ir perdavė vėl, bet, nu, kur saugoma. Kol galvų gale maišelį sugrįžo pas patį miesto vartų sarga vaikai. Bet dabar sunkesnis klausimas visas. Aukštėjo, bet kodėl visi miesto gyventojai, kas tik tai gavo vaikai kitą nepaprastą maišą, kodėl visi nusprendė nepažiūrėję, negrįžę jį nešti kitą? Jie buvo draugiški, norėjo, kad kiti gautų ir gabalėlį džiaugsmų ir kad neštų visą miestelį. Kai kiti pasakytų, kokiu kiekvienas galės nešė kitą? Vyktų labai gražiai atsakė, kad tą galima kitai pasakyti. Taip, nes šitą nepaprastą vaikys laikmeną buvo labai gerą dalykis. Buvo ją labai gerą kaip? Dovanoti. Buvo ją labai gerą gauti. Ir kaip dabar nenudžiūginti to kito, kuris šiandien dar negavo šitos staigmenos. Buvo labai gerą dalytis. Na, žiūrėkite, kas dar pasakaus. Bet tas svarbiausias dalykas, apie kurį norėjo pasakyti jau vienas vaikotis. Tai ką suprato miesto sargas? Ką jisai žinojo, galbūt žinojo ir visi miestelio gyventojai ėmė vartų šitą miesto šaržį. Kas pagalys pasakyti, ką mintys atveju? Visai nelengva tai pasakyti, su manim dabargi žinau, ką tas miesto vartų sargas užrašė tai, kaip Amelija pasakojo. Ilgainių žmonės, kai ėmė patinti aukso taisyklę. Na, mes matyti paklausim, kad jas... Ir vyros, kam tas sargas galėjo prašyti? Jau vyrėjau. Gal, kad galėjo prašyti, kad draugystė, nes visi tą mišelį perdavinė ir vis perdavinė, kad atvišinė, ką padarėjo, kas ten darė. Na, mokytai, vyra, ką galvojate jūs? Bet aukso taisyklę mes galim rasti šventam rašte, taip kaip jie suformulavo ir pasakė Jėzus, o jis skamba šitaip. Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, ir jūs patys jiems darykite. Pakartosiu dar kartą, kad suprastumėm ir įsidėmėtumėm. Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, ir jūs patys jiems darykite. Todėl jūs taisyklės neužmirštumėte, ant savo stovų turite namelius su vartais, miesto vartais ir lentelės prie vartų. Ant lentelės užsirašyti tą taisyklę, nes visą pamokusią mes ją nagrinėsim, aptarsim, mokysimės, kaip jie būtų galima pritaikyti. Visą, ko norite, kad jau darytų žmonės ir jūs patys jiems darykite. Taigi, nežinau, kad jis miestas buvo vienas, nes žmonės vadovavosi tą taisyklę, mokėjo ją pritaikyti savo gyvenimą. Dabar atverkim savo namelius ir jūs esam debesėlius, ant kurių yra parašytos žmonių mintis. Kaip to miestelio žmonės mokėjo pritaikyti tą taisyklę, bet tos mintis yra nepabaigtos. Jums reikia pagalvoti ir parašyti sakinuką pabaigas. Kaip galėtumėm pabaigti tuos sakinukus, vadovaudamiesi aukso taisyklę? Jau pradėjau pabaigą, o tos mintis tiesiog buvo skirtingos. Buvo įvairiausių tų žmonių minčių. Dėl to, kas prašė, galime išklausyti, kaip suprato, kaip tie žmonės tą taisyklę vadovavo. Klausau, mėgą.
Jei nori, kad manimi dalintųsi, tada stengiasi pati nuoširdžiai dalintis. Puikiai, o antra mintis? Jei aš laukiu švelnumo, tuomet ir pati stengiasi dalintis švelnumu su visais. Šaunuolė, kaip parašiai, jo, kaip parašiai. Jei nori, kad man padėtų, tada aš turiu pats padėti ir tada jie man padės šaunuolė. Jei nori, kad manęs klausytųsi, aš turiu pats klausytis ir jie manęs klausytis. Puikiai, labai gerai, teisingai padarėt. Paskai, Arano, man labai patiko mintis tą pirmoji. Perskaitysi visiems, Arone? Jei noriu, kad su manimi sveikintųsi, tuomet ir aš turiu su jais sveikintis. Nesvarbu jo kilmė, svarbu, kad jis draugiškas. Kodėl jūs turi tokį gražų pavadinimą? Aukso taisyklė, ką tai galėtų reikšti? Ir galvojat? Reikia pamastyti, pasvarstyti, nes ne kažkokia bendravimo taisyklė, ne draugiško elgesio, ji pavadinta aukso taisyklė. Kas turit minčių, kodėl toks galėtų būti jos pavadinimas? Luka. Taip, mes jau susilygėjus, taip? Anonai, kaip tu manai? Gal kalbonės tą taisyklę pasakė geriausias, draugiškiausias ir jaučiu palankiausias žmogus visam pasauliu. Ačiū už tavo nuomonę, klausomie. Gal kalbokas, kad šitas tik yra brangesnis už auksą. Ačiū, labai gilios jūsų mintis. Luka, turi papildyti? Nes auksas tada švyti ir pažadai švyti. Puikiai, labai gražiai galvoji. Klausau, Vilte. O gal yra tai, kad auksas yra labai brangus, bet draugiškumas yra dar brangesnis už auksą. Šaunuoliai, iš tikrųjų tai, kad yra labai svarbi taisyklė, tilkanti visiems, kiekvienam žmogui. O tada dar pakalbėkim, o ko moko mūsų aukso taisyklė? Atris žodžių, ko jį moko? Draugiškumo. Draugiškumo, ko dar? Daurumo. Daurumo. Sutikimo. Taip, jo. Dalinti sutikimo. Taip, dalinti darbumų švelnumo. Visų gerų dalykų, ne, jį mus moko. O dabar dar kartą perskaitė taisyklę ir pabandykite atrasti, kuris žodis toje taisyklėje yra svarbiausias. Dabar tą namą, tai jo, visi galime atversti.
kiek jūs kai rašėte gražių minčių. Vadinasi, miestelio žmonės, taip kaip ir jūs visi vaikai, mąsto labai bičiuliškai, mąsto labai draugiškai, bet kas nutiko vieną visybę? Mes sakėm, kad į miestelį ėmė keliauti žmonės vaikai iš visų pasaulio kraštų ir iš visų pusių. Ir jiegi šitos taisyklės vaikai nežinojo. Jie nedar tik turėjo išgirsti, jie nedar tik turėjo atrasti. Ir vieną vakarą šalia miestelio sienos, labai skaitai yra parodyta, šalia miestelio sienos apsistojo du